vienas, būdamas vaikas, pagalvojom apie tokius turnyrus ir pagalvojom, jog tikrai norėtumėm vieną dieną atstovauti savo šalį ir su kažkokiu klubu žaisti kažkokiam aukščiausiam turnyre. Bet per paskutinius 10 metų turbūt tikrai nebuvo kažkokios minties, jog kažkada pavyks tai išpildyti svajones. Žinoma, ta suteikta galimybė ir ta suteikta šansas išeiti į tokią didžią areną prieš visus žmonės, tai faktas, kad jaučias, lyg būtum išpildęs didžiausią savo gyvenimą svajonę. Italijos futbole atsiradau labai paprastai. Realiai Lietuvos futbole pirmoj lygoj žaidžiau. Ir gavos taip, jog sezonai pasibaigus tiesiog miesto komanda pakvietė sudalyvauti aukščiausiai salės futbolo lygoj. Nuo to kažkaip prasidėjo viskas ir paskui kažkaip tie įvykiai rutuliavos ir vat esam kur esam, ruošiamės pasaulio čempionatui. Tikriausiai kaip ir daugumai žaidėjų, ta mintis, jog tu gali atstovauti savo šalį pasaulio futbolo čempionate, jog pasirodžius tokio lygio turnyre atsiveria visos turbūt galimybės įmanomas ir čia yra kiekvieno mūsų šansas kabintis ir įrodyti, ko esam verti. Pirmas kvietimas turbūt buvo šią žiemą prieš rungtynę su Olandija. Ir aš sužinojau apie tą kvietimą, būdamas prieš pat treniruotę, man atrodo, tai tikrai buvo linksmos nuotaikos, geras emocijos ir su nekantrumu laukiau tos savaitės išvykos į Olandiją pirmą kartą stovėti vyrų rinktinį. Komanda yra draugiška, realiai yra tikrai draugiški žaidėjai, priėmė turbūt kaip ir kiekvieną žaidėją kaip savo jau iš karto, nes vis tiek žaidžiame šalies pirmenybėse ir vieni kitus plius minus žinome, tai žmonės kažkaip mes nesam visiškai nepažįstami, nebuvom ir kažkaip vat visai gerai sutarėm nuo pat pirmų dienų. Na, turbūt svarbiausias tikslas yra komandinis tikslas, komandinis sportas vis dėlto ir pagrindinis tikslas yra išeiti iš grupės pasaulio futbolo čempionate, o paskui jau po to seka kažkokie individualūs tikslai, ten pasirodyti, užkabinti kažkokių tai klubų dėmesį, galbūt kažkur išvažiuoti žaisti, jeigu susiklosti situaciją. Trenerio vizija ganėtinai aiški, dirbom ties vienu tikslu, ties konkrečiu žaidimo stiliumi. Ir žinoma, tas žaidimo stilius koreguojas prieš kiekvieną varžovą, analizuojant ir panašiai, bet manau, jog visa komanda plius minus supranta, ko treneris iš mūsų tikis, tik tais mūsų rankose yra tas trenerio vizijos išpildymas. Visi labai tikimės, jog tikrai tas pasaulio čempionatas sudomins tiek jaunus žaidėjus, tiek jaunus trenerius, skatinti visą tą tobulėjimą salės futbolą, kadangi tikrai reikia to pakilimo šalies pirmenybėse ir matome jau kelis metus jau tas futbolas, salės futbolas tikrai stipriai kyla, bet kad pasiektų aukštesnį lygį, tai vat reikia jaunimo susidomėjimo. Ir tas pasaulio čempionatas su visomis reklamomis ir panašiai, tikimės, jo gali sutraukti daugiau dėmesio į būtent šitą sporto šaką.